Labadiena, rytas su spauda tarė Birželio 6-ąją, trečiadienį, kurį kaip įprastai pradėsime nuo to, ką šiandien rašo lietuviškos spaudos žurnalistai. Žvilgterėkime kartu. Lietuva yra per daug investavusi informacinių technologijų infrastruktūrą, teigia Antanas Zabulis, mobiliojo ryšio bendrovės Omnitel prezidentas. Pasak jo, mūsų šalis turi sukūrusi labai modernę interneto infrastruktūrą, į ją investuoti milijardai, tačiau jie išnaudojama menkai. Todėl valstybei, žmonėms ir verslui neduoda tiek naudos, kiek galėtų. Tiesa, daug investavus pasiekta ir didelės pažangos. Štai lietuvio Iljos Laurso bendrovė Getjar ir antroji pasaulyje pagal sukurtų mobiliųjų programėlių skaičių, ją lenkia tik Apple, mūsų šalis pirmauja Europoje ir pagal viešųjų interneto prieigos skaičių, interneto greitį. Pateikė pavyzdžių Antanas Zabulis verslo žinių rašinyje, bėgių yra, trūksta traukinių ir keleivių. Šių metų pirmojo ketvirčio prekių eksporto augimas buvo beveik 2 spartesnis už šiais metais numatoma šio eksporto augimą 6,9%. Jį lėmė didesnės naftos produktų kainos ir tai, kad praėjusių metų pradžioje eksportas tik buvo pradėjęs įsibėgėti. Tarp aktyviau negu pernai eksportuotų lietuviškų prekių – pieno produktai. Rašinys Lietuvos žiniose nustebino prekių eksportas. Skurdžiai gyvenantiems žmonėms vyriausybės sprendimu valstybės lėšomis padedama įsigyti skaitmeninės televizijos įrangą. Vienam namų ūkiui skiriama iki 100 litų kompensacijos, iš viso šiai paramai numatyti apie 10 milijonų litų, tai pranešė susisiekimo ministerija. Tiesa, Lietuvos žinių teigimu, lietuviai neskuba naudoti siūlomomis kompensacijomis įsigyti skaitmeniniai televizijai reikalingą techniką. Pirmąją savo metinę ataskaitą vakar perskaitęs Lietuvos krepšinio federacijos prezidentas Arvydas Sabonis šio įvykio nesureikšmino ir teigė, kad per pastaruosius metus atlikti darbai yra ne jo, o darnios komandos nuopelnas. Stiprus įdirbis buvo jau gerokai anksčiau. Dabar yra tik nedideli projektėliai. Užmezgėme naujus ryšius su Astanos krepšinio klubu iš Kazakstano, Kinijos ir Gruzijos krepšinio federacijomis, Pekino sporto universitetu, teigė prezidentas interviu Vilniaus dienos rašinyje. Arvydas Sabonis apie savo nuopelnus nei žodžio. 2012 metų žaidynės disko metikui Virgilijui Aleknai bus 5 ir paskutinės. Dabar tik jos 2 olimpinio ir pasaulio čempiono mintyse. O kas bus paskui? Reikės išmokti visą laiką gyventi kartu su šeima. Interviu dienraščiui Respublika teigė Virgilijus. Jam šeima didžiausia vertybė, o vaikų auklėjimas svarbiausias iš darbų. Be to, jis savo šalies patriotas. Esu matęs daug šalių, todėl drąsiai galiu pasakyti, kad čia Lietuvoje yra geriausia, teigė sportininkas. Didžiulio ežero apsuptas Daugų miestas jau gali vadintis kurortu, nors oficialiai ir nepripažintų. Ypač geras sąlygas mėgstantiems vandens pramogas sukūrė atnaujintą irklavimo bazę su 2 aukštų svečių namu, eilingu pakrantėje ir teisėjavimo bokšteliu. Sutvarkytas ir paplūdimys. Daugiau skaitykite Lietuvos ryto publikacijoje, poilsiautojų lauks ir Daugai. Gyvenamųjų namų kvartale kauniečiai aptiko retą paukštį. Į Lietuvos raudonąją knygą įtraukta vapsvaėdį. Sužeistas paukštis vis bandė pakilti nuo žemės, bet ilgai ore neišsilaikydavo. Šiuo metu jis slaugomas gyvūnų prieglaudoje. Apie tai Lietuvos ryto rašinyje gelbėja retą paukštį. Nuo dabar keletas renginių, kurie galbūt galėtų tapti jūsų šio vakaro veikla. Taikomosios dailės muziejų salėje šiandien vyks antrasis paramos koncertas Muzikinis linkėjimas. Jame jaunieji atlikėjai muzikos garsais linkės stiprybės vaikams, kovojantiems su onkologine liga. Pasirodymus susirinkusiesiems dovanos ansamblis Vilniaus klarnetai, styginių kvarteto Stoto bei kiti muzikantai. Taigi gyventojai kviečiami prisidėti prie muzikinio linkėjimo ir padėti įžiebti didelę viltį vaikų gyvenimuose. Na, operos ir baleto teatre šiandien Gyčio Padegimo režisuota lietuviško opera vaikams Bruknelė, kompozitoriaus Jono Tamulionio sukurta specialiai teatrui. Tie, kas vaikystėje skaitė poeto Martyno Vainilaičio poemą Pasaka Bruknelė, tiems operos veikėjai puikiai pažįstami, taigi opera sumanė lavinti vaikų muzikinį skonį, tėvai ir jų atžalos gali tikėtis gražios muzikinės pasakos, kurioje visada nugali gėris ir pildosi svajonės. Nuo dainojamosios poezijos gerbėjai šį vakar kviečiami į Vilniaus mokytojų namų kiemelį, kur vyks dainuojamosios poezijos svetainės sezono pabaigos koncertas, kurio metu vienam iš jaunųjų bardų už aktyvų dalyvavimą dainuojamosios poezijos veikloje bus įteikta tradicinė Sauliaus Mykolaičio vardo premija. Na ir už akių užkliuvo dar viena iniciatyva. Tai yra kiekvieną trečiadienį viešoji įstaiga Sveikas miestas kartu su Kalnų dviračių sporto federacija, Kalnų dviračių
pradedančių sporto mylėtojus kviečia į nemokamas pamokėles treniruotes, skirtas pradedantiesiems dviratininkams. Čia kviečiami įvairaus pajėgumo žmonės, norima tiesiog didinti sportuojančiųjų gretas. Taigi startuos dviratininkai nuo katedros aikštės kiekvieną trečiadienį. Nors orai lietingi, tačiau užsiimti norimą veiklą niekuomet nesutrukdys optimistinis nusiteikimas ir bendraminčiai. Taigi to linkėdamas, Rytas su spauda šiandien atsisveikina iki rytojaus. Dėkui už dėmesį.